šeima, mano pranešimo tema yra šiuolaikinių technologijų, konkrečiai šiuo atveju, būtent monitoringo, tai yra įrangos stebėsenos technologijos panaudojimas įrangos našumui ir efektyvumui pagerinti per vadybinę prizmę. Per vadybinę prizmę, ką aš turiu omeny, aš galbūt padarysiu, kažkas groja. Per vadybinę prizmę, tai aš turiu omeny per TOC metodiką, TOC tai yra ribojimų teorija ir taip pat labai giminingą LIN metodikai ir pateiksiu nemažai pavyzdžių, kaip galima pritaikyti surinktus duomenis įvairiems sprendimams. Trumpai apie mane, dirbu gamybos ir tiekimo konsultacijų srityje paskutinius 6 metus ir turiu labai daug įvairios patirties tiek IT technologijose, tiek monitoringo sprendimuose, programuojamuose televizoriuose ir panašiai. Ir ką aš matau bendrai rinkoje situaciją, kad daugybė šio laikinių sprendimų padeda tam pačiam konsultantui efektyviau atlikti savo darbą. Trumpas šios dienos turinys, papasakosiu bendrai, kokie duomenų surinkimo metodai yra naudojami, kaip yra interpretuojami duomenys ir kokių galima sprendimų sulaukti juos analizuojant. Labai trumpai, ar yra žmonių, kas nežino, kas yra apribojama, apribojama teorija, tai visi. Keletą matau. Labai trumpai, tai metodika yra sukurta fizikos profesoriaus daktaro Eli Goldratt. Tai jau gana sena metodika, ne kažkokia naujovė, nuo 84 metų, kai išėjo jo pirmoji knyga. Metodika vystėsi ir buvo pritaikyta daugybę atvejų gamyboje, mažmenoje, tiekimo sferoje, projektų valdymą ir panašiose srityse. Ir rezultatai iš tikrųjų yra labai geri ir metodika savo vystymosi pradžioje save pozicionavo kaip skirtumas nuo 6 sigmos ar lynas. Vėliau visos tos metodikos labai artėjo viena prie kitos ir dabar aš kaip konsultantas negaliu sakyti, kad aš esu vienos ar kitos metodikos specialistas, turi būti visų jų specialistas, visas jas gerai išmanyti ir tos įrankius, kurie tinkamiausi konkrečiam klientui, konkrečiai gamyklai, į kuos ir taikė. Vienas iš įrankių, kuris turbūt pats žinomiausias apribojimų teorijos, yra 5 fokusavimosi žingsniai. Ką skelbia šis metodas? Jisai skelbia, kad kiekvienam gamybiniam sraute jūs galite rasti vieną ar labai nedidelį skaičių įrengimų, kurie yra tas vadinamasis butelio kakliukas, kurie iš tikrųjų nulemia viso srauto pralaidumą. Ir kur būtent jums reikėtų suakcentuoti visą savo dėmesį, yra į tų, čia toks moronas butelio kakliukų, nes jis turėtų būti vienas, į tų apribojimų suradimą ir jų įveikimą. Iš pradžių efektyvesnį panaudojimą, po to išplėtimą. Ir kai mes jau susitvarkom, išsiplečiam, sukam ratą iš naujo, ieškom, kur dabar naujas mūsų apribojimas. Tai tiek trumpai apie patį metodą. Ir dabar, kurioje vietoje mums gali pagelbėti monitoringo sistemos. Tai monitoringo sistemos galime pagelbėti pirmam žingsnė, tai yra įsitikinti, kuri iš mašinų, kuris įrenginas yra apribojamas mūsų gamykloje. Sekantis dalykas, nuspręsti, kaip išnaudoti, tai yra padeda surasti, kur tiksliai yra tie laiko nuostoliai ir kaip ir tada būtent galima jau ant tų duomenų galvoti įvairius sprendimus. Ir taip pat ketvirtas žingsnis tai yra išplėsti apribojimą, kai jau mes suradom priežastį, sugalvojom ją į sprendimą kažkokį, bet mes tada jau matom, kad, sakykime, kažkiek tai valandų per mėnesį atkovosim, tas valandas paversim į papildomą produkciją. Čia yra, sakykime, teorinė schemutė, kaip atrodo mūsų nedidelė gamyklėlė. Mes turim 5 mašinas A, B, C, D ir E. Ir A mašina apdirba žaliavą ir savo pusgaminį perduoda toliau. Ji apdirba B mašiną, toliau C, D, E ir taip toliau. Ir gimsta gatavas produktas jau keliauja tame klientui. Ir mes turim jų
gamybos pajėgumą, tai yra kiek vienetų per dieną jie galėtų pagaminti. Akivaizdu, kad šitoje teorinėje gamyklėlėje apribojimas tai yra įrenginys numeris C, tai yra jis gali padaryti tik 50 vienetų per dieną, tai reiškia, kad visa gamykla, kaip jie tam visi plėšytų, gali padaryti tik 50 vienetų per dieną. Dabar kaip mums surasti, kad va, būtent šita vieta yra apribojimas ir ką paskui su to daryti. Dažniausiai naudojamas būdas monitoringo tai yra OEE stebėjimas. OEE tai yra overall equipment efficiency, tai yra, sakinti, 100%, jeigu visą parą non-stop varytų ir gamintų vieną produktą, tai būtų 100% OEE. Tai reiškia, pilnas išnaudojamas įrengimo per parą. Visi kiti nuostoliai, kurie atsiranda dėl to, kad stovi mašina, nes jinai negamina, dėl to, kad jinai gamina lėčiau, negu turėtų, arba jinai gamina, bet kažką varo į broką, tą išmėgę, bet reikės gaminti per naują, reiškia, kažkada vėl išsileisim partiją, kad tą išbrokuotą kiekį pasinaikintumėm. Tai yra trys pagrindinės vietos, kur būna dažniausiai patiriami nuostoliai ir kiekvieną iš jų galima suskaičiuoti, pagauti ir sugalvoti sprendimą, kaip įveikti. Dabar kaip tai atrodo? Pradėkim nuo pirmo stulpelio, visas laikas 100%. Iš mano praktikos labai dažnai, kur atsitrenkiama, tai yra noras turėti kuo arčiau 100% tą rodiklį ir atsiranda įvairios manipuliacijos su duomenimis. Programinė įranga, jinai iškentės viską, ten ir įprogramavai ir įrodys tą, kad tu nori parodyti. Bet iš kitos pusės, jeigu tavo mašina dirba ir yra, pavyzdžiui, pietų pertrauka, parūkimo pertraukėlės, valymosi pertraukos, tai yra pamainos grafikas, tai mašina tuo metu neįstovi. Taip, darbuotojas neįstovi, jis turi, o jis sako, mašina stovi. Tai šitoje vietoje, ką aš esu matęs ne vieną ir ne du kartus, tai įmonės bando save šiek tiek apgaudinėti, pagražindamos tą rodiklį. Taip, mes dirbam nuo 8 iki 12, tada pietus, čia neskaičiuojam OEE, kad nuostolis, tada vėl. Tikslas yra suskaičiuoti OEE, būtent ne žmogaus, bet mašinos našumą pakelti. Kaip padidinti produkcijos pagaminamą kiekį. Tai OEE niekad negalima taikyti žmogui. Tokiam, bet va, tas noras, kuris gimsta, tai yra parodinti žmonėm, kad jie labai stengiasi ir tikrai labai gerai dirbo. Tai čia nemaišykit šitų dviejų dalykų, jie nuolat atsitinka. Sekantis dalykas vėlgi, jeigu mes turim tiesiog įmonės politiką, dirbam vieną pamainą dienos metu ir tiek. Tai be abejo, mes užsidedam, kad tai yra mūsų ribos, mes juose dirbam, galbūt iš tikrųjų yra tiesiog neįmanomas yra žmonių naktiniai pamainai, kas visiškai natūralu, bet tai yra mūsų pačių politika. Tai yra įranga, jinai nuo to, kad mes ją nustatėm, kad dirbs tik tai dieną, nereiškia, kad jinai negali dirbti keurą parą. Tai, sakykim, taip, aš pats nekartą esu daręs ir iš tikrųjų mes keičiam tą pamainų grafiką, tiesiog mes to daiktą nevadinam OEE, tai yra OEE su žvaigždutė ar kažkoks kitas apkrovimo procentas, dar kažkoks tai skaičiukas. Bet tai yra ne tas klasikinis teorinis, kaip išspaus maksimumą iš mašinų. Ok? Dabar kitas dalykas, kuris yra labai svarbus, ką konkrečiai norime pamatyti. Įsivaizduokim grėžimo stakles. Tai yra plokštė ar lenta. Ir reikia pragrėžti keletą skylių. Ir visą dieną tik tai grėžioja stakles ir daugiau nieko. Tai pagal klasikinę tiek vyną, tiek KOC metodiką, kas tai yra vertę kūrintis procesas, tai yra kai vyksta medžiagos transformacija. Tai yra tik tai tuo metu, kai daroma skylutė. Tik tai tuo metu. Kol grąžtas atvažiavo iš bazės, iš lietuvės iki vietos, nusileido ir grįžo. Tai yra labai daug sekundžių, čia viskas trūko 10 sekundžių, 9 sekundės laiko nuostolis ir tik viena sekundė, kai iš tikrųjų jisai greitė. Tai dabar pamatuoti tą tikrai yra įmanoma. Tai tu gali matuoti grąžto sukimasi, net jeigu jisai sukosi visą laiką, tu gali matuoti grąžto sukimasi plus apkrova.
Tai yra, tu gali pagauti konkrečiai tą sekundę, kai jisai darė tą skalūdą. Bet ką tu su tais duomenim veiksi? Tai iš mūsų patirties tai yra per didelis tikslumas. Tai yra, suskaičiuoti galim, ką nori, bet ką jūs veiksi su tais duomenim. Nes, kaip pavyzdys, užstatė didžiausią partiją gręžti lentas, deda ir gręžia, deda ir gręžia, deda ir gręžia. Ir mašina tiesiog pati iš savęs, jinai taip sukonstruota, kad turi grįžti kraštas, nusileisti, grįžti, nusileisti, grįžti, nusileisti. Be abejo, yra teorinė galimybė modifikuoti pačias stakles ir jeigu tai yra kažkoks žalgiriukas ar dar kažkas, taip mes galime tą atstumą sumažinti vaikščiojimo, aukštį sumažinti dar kažką. Bet daugeliu atveju, jeigu tai yra kažkokios, nežinau, vokiškos brangios staklės, tai tu ten pabandy kažką pakrapštyti, tai iš karto prapuolė garantija ir nieko tu ten negali normaliai padaryti. Tai tas per didelis tikslumas ir yra, sakykime, kur žmonės persistengia ir dažnai prisidaro savo darbų. Tai dabar šitoj vietoj, ką mes rekomenduojam, tai yra žiūrėti bendrai ciklą ir viso ciklo eigoje skaityti, kad įrengimas dirbo. Tai yra nuo to momento, kai pajudėjo kraštas iš savo dėtuvės, nusileido, grįžo, visą ciklą skaityti, kad vyko darbas. Nes realistiškai mes nieko negalim su to padaryti. Toliau sekantis dalykas, tai yra dažnai būna džiulis noras, ypač jeigu tai yra konvejerinio tipo linija, pavyzdžiui, mes turėjom alkoholio įmonėje tokį dalyką, ten yra daugybė dalykų, vienas ant etiketės išdėjimo, kitas ant, sakykime, pripilimo, bazavimo proceso, dar kitas ant pakavimo proceso ir taip toliau. Ir kame yra problema, kai tu matuoji kiekvieną iš jų, yra įsivaizdavimas, kad aš pagausiu ir priežastį, kas nutiko, realybė ir kas. Kai tu matuoji tris šituos procesus, ką tu matysi, tai yra su kelių sekundžių pavėlavimu, tu matysi prasto vajuose visuose, nes yra tiesiog nepertraukiamas srautas. Realiai nereikėtų matavimo proceso suplakti su priežasties fiksavimo procesu. Ką mes turėtume matuoti, tai yra pačiam gale, kur jau eina netgi po pakavimo, po kanštelio užsukimo, tas butelis, mes turėtume matuoti, kas kiek sekundžių jisai išvažiuoja. Jeigu jisai išvažiuoja, viskas gerai. Taip, ir sekantis dalykas matavimo vieta, su kuo irgi aš esu susidūręs, kurių atveju Latvijoje suvirinimo robotas, tai tiesiog buvo pastatyta ant vėlos padavimo daviklis, ir paskui pamatėm, kad su to vėlos padavimu ten daug problemų, nes truputį paduoda, tada vyksta įvairiausiai ten sukasi, durelės ten visokios, apsisuka tos šablonas, ir problema yra ta, kad kai matuojam tik tai vėlos padavimą, tai ten efektyvumas daugiau 30 gyvenime nepasiekia. Nors realiai neįmanoma prisiliesti prie pavėdimo, jisai kala keurą parą. Tai mes pakeitėm vietą, tai yra prie sukimo su durelio, tai yra, įsivaizduotumėt, kaip atrodo, yra šablonas, sudeda metalinį karkasą, jisai apsisuka, ten robotas privirina taškus, tuo metu išima jau pagaminta, vėl sudeda sekantį, vėl apsisuka. Toksai rotacinis mechanizmas. Mes tiesiog pasigavom rotacijos momentą. Jeigu rotuojasi, viskas gerai. Reiškia vyksta judėjimas. Žinom, kad vienas ciklas yra 45 sekundės. Tol, kol rotuojasi kas 45 sekundės, reiškia realiai ir įprastų nėra. Pilnai yra išnaudojamas įrenginys. Dabar priežasčių fiksavimas. Priežasčių fiksavimas, čia yra keletas niuansų. Yra be abejo didžiulis noras rinkoje, kad viską automatiškai fiksuotų. Realybėje, galiu pasakyti, kad užfiksuoti galima tik tai dalį ir tą dalį, kuri yra mažiau svarbi. Iš tiesų, su priežasčių fiksavimu geriausiai, kas gali užfiksuoti priežastį, tai yra konkrečiai tos darbo vietos operatorius, kuris ten dirbo. Ir jeigu pasirealių laikų rodo, tarkim, planšetėje prastovas, jisai gali atsižymėti tokia priežastis, kitokia priežastis, trečiokia priežastis. Čianais turėjom vieną atvejį, kada buvo noras iš kliento, kad neleistų paleisti staklių, kol nesuvedė priežasties. Noras natūralus, kad žmonės tiesiog fiksuotų priežastis, visą laiką žinotumėm detalę analitiką. Bet problema yra tokia, kad
kitą kartą, ypač tiek iš vyną, tiek iš kiausiai pusės, geriau tą mašiną kuo greičiau paleisti, kad jinai suktųsi ir po to susižymėti priežastis. Nes labai dažnai operatoriaus darbas yra toks, kad paleidau mašiną ir turiu šiek tiek laisvumo. Tada keičiasi partija, vėl paleidau mašiną, vėl turiu šiek tiek laisvumo. Bet per tą laisvumą geriausiai susižymėti visas prastovų priežastis. Ir yra daugybė kitų motivacinių ir šiaip visokių priemonių, kaip priversti žmogų žymėti tas priežastis. Dabar su priežastim yra toks nuansas. Šiuolaikinės staklės, kurios yra kompiuterizuotos, labai dažnai pačios fiksuoja sustojimų priežastis, veda kodus, išveda į logą, logą jūs atsidarot ir ten matot 400 priežasčių. Ten koks nors daviklio nesuveikimas, ten koks nors ten, nežinau, slėgio nepadavimas ir taip toliau. Be galo daug priežasčių įvairiausių, dalis iš jų dubliuojasi, tai yra net ir yra nesuveikimo kažkokia tai priežastis, bet staklės vis tiek dirba, kitos funkcijos yra dirba. Ir problema yra tokia, realiai analizuoti ir kažką nuspręsti su šituo dalyku tiesiog yra neįmanoma. Taip, taip, jeigu yra priežasčių daugiau negu 10, tai jau jūs esate ant ribos, kad jūs tiesiog pasimesit toj košėj, vartošėj. Dabar, ką mes esam pamatę, kas geriausiai veikia, tai yra, kai priežastis telpa vienam puslapyje, tai yra, nu, jeigu jis turi planšetę, kažkokį ekraną ar dar kažką, kur operatorius žymisi, geriausia, kad turi tilpti puslapį jokių skrolinimų nieko. Jeigu tik yra skrolinimas, tai yra problema. Šitoje vietoje, ką daryti, jeigu pas mane yra apie 12 priežasčių? Mes rekomenduojame naudoti priežasčių hierarchiją. Dabar, ką tai reiškia, turiu gedimą. Koks gedimas? Techninis, mechaninis, elektrinis, hidraulinis, dar kažkas. Turiu perėjimą. Kokį perėjimą? Rulono keitimas, peilerio laidinimas, dar kažkas. Tai yra, jūs su šita nedidelė, su šito nedideliu laiptuku, jūs išsprendžiat tą problemą, jeigu turit, pavyzdžiui, 15 priežasčių. Kas irgi dar būna kartais labai nepatogų vartotojams, tai yra, kai hierarchijos to aukštesnio lygio yra čiūrinė tiek pat, kiek to antrojo lygio, giliau įdintis, ką aš turiu omeny. Gedimas elektrinis. Sugedo varikliukas vienas, varikliukas du. Gedimas hidraulinis. Ten, nežinau, hidraulika pirma, hidraulika antra ir taip toliau. Su hierarchija irgi reikia nepersistengti, geriausia tai yra ten, sakykim, iki 4 pirminių lygių ir toliau kiekviename iš jų jau viduje lindus iki 10 priežasčių. Ir yra toksai mistinis dalykas, priežastis kita, su galimybė įrašyti rankutėmis savo kažkokį patikslinimą. Ir čia būna daug labai, net kartais komiškų situacijų, kai, pavyzdžiui, nėra priežasties. Nu, tiesiog neapsižiūrėjom, kažkas neįvedėm, nepažinėjom. Ir atsiranda priežastis kita, ten kažkas kažką rašė, su klaidom parašė, ten skaityti neįmanoma, patikrinom už savaitės, kas ten buvo, nieks neatsimena. Prastova, tai išlaunos. Taip, tai yra realus atvejas, su kuo man teko susidurti. Tai su priežastis kita, kas geriausiai veikia, kaip tą dalyką įveikti ir pašalinti, tai būtų mano patarimas toksai. Palikite priežastį kitą, bet dirbkite su tuo. Tai yra, kaip minimum, kiekvienos pamainos gale, jūs turėtumėt patikrinti, ar kažkoks žmogus neįvardė priežasties kitą. Taip pat padirbsit 2-3 dienas, maksimum 4, ir pas jūs tiesiog išnyks visos kitos priežastys. Tiesiog jūs įsitrauksit papildomas priežastys, kurių galbūt nepamatėt, ir daugiau nieks nebežinės kitą. Po to bus galima tiesiog išjungti tą kitą. Nes tame yra problema, jeigu jūs nepaliksit priežasties kitą, o žmogus privalo kažką atsižymėti, jis pažymės bet ką, kas jam arčiausiai to panašaus pasirodo. Ok, judam toliau. Dabar, ką daryti surinkus visas tas priežastis? Čia yra nedidelis pavyzdėlis, tiesiog iš Excel'iuko, kaip tai atrodo, ką aš turėjau omenyti. Čia yra priežasties klasė, tas aukštesnis lygis, ir čia yra gilesnės priežastis. Ir čia yra nedidelis grafikėlis, pamatuotas vienas įrengimas vieną mėnesį, kiek įvairiausių prastovų valandų jisai patyrė. Tai yra akivaizdu, kur mums reikėtų koncentruoti savo dėmesį.
tai yra nustatymai reguliavimai. Tai kaip tariant, tai yra perstatymai dėl partijos keitimas. Ir šitoje vietoje iš mano praktikos pareto analizė, kaip sakoma, jis niuansas. Taip, labai geras metodas, 20% pastangų nulėmė 80% rezultatų. Ir šitoje vietoje, ką aš rekomenduoju klientam, tai yra antras dalykas, tai yra naudos ir pastangų matrica. Tai yra, kiek daug reikia įdėti jėgų ir kiek mes gausim iš to naudos. Nes kitą kartą tu gali žinoti, puikiausiai perėjimas pas tave yra probleminis, bet kad ten kažką patobulinti, aš turiu skambinti vokiečiui ir pas jį nupirkti kažkokį priedą prie savo įrengimo, kuris kainuoja tam 50 tūkstančių eurų, ir čia greit nepasidarys. Tai yra nauda didelė, bet yra labai sunku gyventi. Bet tuo pačiu metu aš galiu kažkokį mažmožį, kuris yra, sakykime, per penktas pagal svarbą, bet jį aš galiu išspręsti per 3 dienas. Tai va šitoje vietoje yra, tiesiog rekomenduoju naudoti kombinuotą metodą, tai yra tiek pareto analizę kartu su naudos ir pastangų matrica. Tai, sakykime, vėlgi reikia visą laiką šitoje vietoje žiūrėti iš toliau, žiūrėti, neužsiciklinti vieną ir kitą metodą. Naujokų klaidos būna. Sekantis dalykas, kuris irgi aktualus ieškant sprendimų, tai yra ką daryti, jeigu mes turim dominuojančią priežastį, bet joje yra, su jie mes nežinom, ką padaryti, nesugalvojam jokio sprendimo. Tai tokio atveju, kas yra rekomenduojama, tai yra priežasties skaidimas į smulkesnes dalis. Tai kaip pavyzdys būtų, jeigu pas jūs yra perėjimas, tai perėjimas jisai susideda iš žingsnių. Yra kažkokia loginė saka žingsnių, kurie dažniausiai būna, atskirti juos į atskiras priežastis ir jums tikrai padės su kažkuria iš jų ir sugalvosi kažkokį patobulinimą. Šitoje vietoje, kaip pavyzdį dar pateiksiu, viena buvo įmonė, kurioje buvo problema su remonto darbais. Ir buvo išskirta iš remonto vienas papildomas žingsnis, tai yra, kol atvyks remonto specialistas, pasižiūrės, kas ten daros. Tai būtent, nes, kaip sakant, nepaslaptis būna tokių situacijų, kai už remontą įmonė atsakingas žmogus sėdi savo kamurkį ir rūko ir per daug nepersistė. Tai šitoje vietoje yra daugybė įvairių priemonių. Kelias iš jų būtų kaip pavyzdys QR kodai, QR kodai arba beaconai, kurie nuskaito, kad žmogus priėjo. Tai yra, įsivaizduokim tokią situaciją. Įvyko gedimas, įvyksta pranešimas remonto brigadai, kad kažkokia įranga sustojo. Ir klausimas yra, per kiek laiko jie sureaguos. Ir šitoje vietoje mums irgi gali pradėti šiuolaikinės technologijos, tai yra remonto darbuotojas priėjęs, jis gali su savo praėjimo kortele, pavyzdžiui, pasižymėti, kad aš atėjau į vietą. Gali, sakykime, būti kažkokia elementari programėlė, priėjo su telefonu, nufotkino QR kodą vietoje, jis tikrai atėjo į vietą. Ir tai yra ir kaip papildoma kontrolės priemonė, ir taip pat tai yra kaip ir užfiksavimas, plus šitą vietą galima automatizuoti, duomenys gali iškart keliauti į tą mūsų priežasčių rinkimą fiksavimą, kad iš tikrųjų atėjo ir dabar jau ėjimas, kaip paveiksmas baigėsi, dabar prasideda jau remonto veiksmas. Kita yra nemaža problema, su kuo susidurime, tai yra vadinamas šokinėjančio budelio kapliuko efektas. Šitoje vietoje nemažai įmonių susiduria ir klausia, ką daryti, tai yra pas mane butelio kakliukas ne tai, kad vasarą ten, žiemą ten. Ne, pas mane pirmadienį ten, antradienį ten, ketvirtadienį ten. Jisai šokinėja visur. Tai viena mašinė spėjo, tai antra, tai trečia, tai ketvirta. Tai šitoje vietoje priežasčių yra iš tikrųjų nemažai. Aš panagrinėsiu tas, kurias galima įveikti būtent monitoringo priemonėms. Tai vienas iš jų tai yra didelės transportavimo partijos. Ką aš turiu omeny? Čia mes turim pavaizduotą paveikslėlį apie užsakymą, kuris eina per 5 įrengimus. Ir esmė yra tokia, kad tik tai tada, kai vienas įrengimas atlieka pilnai su visa partija savo veiksmus, tik tada ta paletė nukeliauja iki sekančio įrengimo,
atliekami visi veiksmai taip toliau, ir toliau, ir toliau. Ir kame yra bėda? Bėda yra tame, kad reali galimybė yra skaidyti transportavimo partijas ir užkrauti darbą sekantį procesą kur kas anksčiau. Dabar žiūrėkim, kaip pavyzdys būtų į antrą procesą, kuriuomenį štai šitą. Kaip mes galėtumėm pastebėti, kad realiai egzistuoja tokia situacija ir su jie galima kažką nuveikti. Pirmu atveju, kai mes dirbam didelėmis partijomis, mes matysim pas šitą įrenginį sąlyginai nedaug prastovos priežasties, kad yra derinimas, bet gana daug laukų žaliavos iš ankstesnio proceso, tai yra manęs neužmaitina. Antruoju atveju jau po pateikimo mes matysim iš tikrųjų išaugusį kiekį derinimų ir sumažėjusi manęs neužmaitino procesą, tai yra po šio pateikimo. Tai čia būtų kaip pavyzdys, kaip galima su tuo galima tvarkytis. Antras dalykas, kur yra dažna situacija, tai yra realiai, ką mes turim, tas butelio kakliukas vadinamasis, yra visiškai ne mašina. Tai yra operatorius, kuris moka tam tikrą įgūdžių komplektą, kuris moka dirbti su keliom mašinom. Tai yra labai dažna situacija, pavyzdžiui, pas baldžius su staliais, auksorankiniai staliai, kuris ir grežia, ir frezuoja, ir dar N dalykų moka, ir jis įgavo užsakymą ir su juo eina taip nuo vienų staklių iki kitų. Tai situacija yra tokia, tą dalyką taip pat yra galima pamatyti ir pagauti. Kokiu būdu tai yra įvedama papildoma priežastis darbas prie kitos mašinos. Ir kai darbuotojas nuėjo nuo to įrengimo, bet dirbant kažkurio kito, jisai tiesiog atsižymi dirbau su kita mašina. Ir tokiu atveju galima paimti tos grafikus, čia yra laiko ašis, dirbo, nedirbo, galima tos grafikus tiesiog sudėti vieną ant kito ir pamatyti, sulyginti, kad būtent kažkoks darbuotojas, kažkoks operatorius, kažkokia netgi gali būti operatorių grupė, iš tikrųjų yra apribojamas, bet ne įrengimai. Ir šitoje vietoje reikia jau galvoti visai kitokius sprendimus. Ne kaip pačioj pradžioj pasakau, nežaisti su tuo, kad mažinam tas visas prastovas ir rodom, kad operatorius dirba 100%, bet jeigu tai yra procesas, kuris pas mus įmonėje galbūt yra kakliukas, mes norim jį patobulinti, galbūt sprendimas yra toje vietoje pridėti papildomų aparatų. Sekantis dalykas, su kuo susidurėm, tai yra resursų grupė. Kaip pavyzdys, turim tris vienodas mašinas, kurios atlieka iš principo tą pačią operaciją. Bet pirma mašina gali paimti tokį plotį, antra tokį, trečia tokį. Ir nori, nenori, mes turėsim laiks nuo laiko problemą, kai iš rinkos gaunam tik tokius užsakymus arba tik tokius, ir tik viena iš tų mašinų galės paimti. Taip, tokiu atveju yra apribojimas. Bet ką aš esu pats nekartą matęs, tai yra vidutiniai tie užsakymai, bet juos leidžia tik ant tos vidurinės mašinos, nemeta ant silpnesnės ar stipresnės, nes atseit neefektyvu. Realiai neefektyvumas šitoje vietoje susideda į tai, kad truputį daugiau elektros naudosim tam visam procesui, galbūt bus atraižų didesnis procentas. Nes ne tokia efektyvi mašina, nei idealiai tam užsakymui, bet mes tikrai galim tą vietą praplėsti, geriau išnaudoti tą įrengimą, pasitelkiant kaimininius resursus, kurie yra labai panašus ir gali iš principo tą operaciją daryti. Sekantis dalykas po prastovų, tai yra greičio nuostoliai. Ir čia mes turim daug įvairiausių reikalų ir būtent integracija su ERP sistemomis labai stipriai padeda. Ką aš esu matęs, kur yra bėdos su greičiu? Pirma bėda, apskritai normatyvai yra arba nesuskaičiuoti, arba suskaičiuoti kažkada prieš 5 metus. Kapitaliai pasenę, nes nebežino, čia normalių greičių mes dirbam ar nenormalių. Tai sakykime, kai mes pradėjom dirbti šitoje vietoje, tai paprastai stipriai įsiveliam į normatyvų perskaičiavimą. Dabar su normatyvų perskaičiavimu būna keletas niuansų. Vienas iš jų, kaip traktuoti perėjimus.
Nes natūralu, kad čia Lietuvoje, kada dažnai užsakymai yra nedideli, tu turi susiderinti mašiną, jie kažkiek laiko dirba. Kitas užsakymas vėl susiderino mašiną, jie vėl dirba. Jau seniai dingo tie laikai, kai užstačiau ir ten vis paras štampuoju vienodą dažnį. Kaip daryti su perėjimu? Esu labai daug kartų matęs, čia yra kaip pavyzdys vienas klientas, jie gamina šiukšlių maišus Vilniuje. Pas juos kažkada buvo suskaičiuota norma, kad gaminsim 8 valandas iš eilės. Ir suskaičiuotas perėjimas, įkalkuliuotas įvidurkintas į šitą 8 valandų užsakymą. Ir dabar kas, ką reiškia 8 valandas? Yra kažkokie super eidami maišai, varo, tarkim, 3 paras iš eilės. Ir yra visa eilė mažiukų, kurių reikia po nedaug, kurių gamini 3 valandas, 4 valandas, 6 valandas. Automatiškai mūsų normatyvai išeina į dausas, kadangi tas mūsų suskaičiuotas vidutinis perėjimas, jisai išsibalansuoja. Priklausomai nuo partijos trukmės. Tai kas rekomenduotina, tai yra atskirti perėjimą tipo laiką iš šitų kalkuliacijų. Dabar aš užsiminiau apie vieną dalyką, kaip pagauti, kada žmonės šiek tiek simuliuoja ir nepersistengia dirbti su mašinos. Ką mes turim per situaciją? Tarkim, yra įrengimas C, kuris yra akivaizdžiai budelio pradrukas mūsų procese. Ir natūralu būtų tikėtis, kad A ir B, kadangi jie yra galingesni, gali padaryti daugiau produkto, laiks nuo laiko patiria prastovas, nes C nespėja. Nu, jeigu jie varys non-stop, nu, tai prikaups pusgaminių prieš C kalną ir kažkada vis tiek turės išėti pailsėti. Negali privaryti kalną. Natūralu būtų tikėtis, kad ten dominuos priežastis laiks nuo laiko tiesiog nėra vietos, kur padėti, nes C nespėja. Už C turėtų dominuoti pas tai yra priežastis, manęs neužmaitina. Realybėje mes turim tokį atvejį. Mes nematom šitų priežasčių, kad kažkas kažko neužmaitino, arba kažkas tiesiog fiziškai nebeturi kur krauti, nes tiesiog žmonės jau N metų dirbdami, jie mato, kas bus, kas nutiks, jie tiesiog sumažina savo greitį. Sumažinti savo greitį yra daug galimybių, net jeigu tu dirbi prie visiškai automatinės mašinos, yra perdėlimai. Tu gali sužaisti ant tų perdėlimų, galimybę lėčiau fiziškai atveikti. Ir šitoje vietoje labai dažnai ta priežastis dingsta, bet kas matosi, dirbama yra lėčiau, negu turėtų būti dirbama ant tų mašinų. Taip, šitą jau pasakojau. Gerai, šitą. Dabar kaip reikėtų skaičiuoti? Idealiu atveju skaičiavimas turėtų būti toks. Kiekvienoje partijoje matuojam 3 taškus. Derinimo pradžia, derinimo pabaiga ir gamybos startas, gamybos pabaiga. Šitie 3 taškai. Derinimą mes galim išskaičiuoti, koks jisai turėtų būti ir sulyginti su faktu, kiek jis trūko. Ir lygiai taip pat pačią jau gryną pliką gamybą. Kiek valandų gamino, kiek vienas per valandą turėjom padaryti ir koks faktas gavosi, kiek padarėm. Tai šitoje vietoje su perėjimais yra toksai dalykas, labai dažnai egzistuoja, kad mes vadinam susiję perėjimai. Tai yra, jeigu aš pilstau, tarkim, degtinę po pusę litrą, tai dozatoriaus man nereikės keisti. Tai keisiu etiketę, galbūt butelį, kamštelį, dar kažką, bet dozatoriaus nekeisiu. Bet kai man keičiasi, pavyzdžiui, iš pusės litro į 0,2 arba į 1 litrą, tai pas mane atsiranda papildoma operacija, aš turiu suderinti dozatorių, kuris įpila skystį. Ir šitoje vietoje pagal tai, ką po ko gaminsiu, mano perėjimo trukmės gali būti ilgesnės arba trumpesnės, ir tai yra normalu. Tai nėra, kad darbuotojas nesistengia, tai yra normalu, nes toks gyvenimas. Tai šitoje vietoje, kas padeda, tai yra vadinama perėjimų matrica. Tai yra, galima apsirašyti tiesiog Excel lentelę. Tai yra perėjimas iš vienokio tipo gaminio į kitokį. Iš pirmo į antrą, iš antro į trečią, iš trečio į pirmą ir taip toliau, taip toliau. Ir tu gali turėti pilną idealią lentelę, kuri tau automatu išskaičiuos, kiek turėtų užtrukti normaliai perėjimus. Nes, va,
tarp šitų dviejų galimų aš teisiu recipientą, kamštelio neteisiu ir teisiu dozavimą. Dvi operacijos, viena 15 minučių, kita 22 ir štai turi tilpti į tokį laiką. Tai yra kaip variantas, kaip kovoti su labai besikeičiančiais derinimų lygiais. Ir toliau trečias dalykas, kur taip pat gali pradėti monitoringo sistemos, tai yra nekokybiški gaminiai. Ką aš esu nekartą matęs, tai yra gaminom partiją ir paaiškėjo, kad jinai bloga. Rašėm nuostolius, tada užsileidom antrą partiją ir jau pagaminom gerai. Ir ką mes turim? Mašina dirbo visą dieną, bet realiai pusę dienos nuėjo nuostolius, tai jos OFA turėtų būti žemesnis. Tai šitoje vietoje be abejo brokas ir išbrokavimas, tai natūralu, kad jie atpažįsta jau paskutiniam žingsnį ar kažkokiai tarpiniai kontroliai, kokybės kontroliai. Bet lygiai taip pat yra keletas dalykų, kurie mums gali padėti atpažinti. Vienas dalykas jau tai yra pagalba operatoriui, kuris gali kažką reguliuoti, keisti. Kitas dalykas tai mums padeda atpažinti, kai jūs, sakykime, kažkokią partiją iš karto išbraukti iš OAS skaičiavimo, nes jis tikrai nueis į broką. Tai iš toje vietoje papildomas dalykas, ką galima matuoti, tai yra iš tikrųjų kas tik nori. Staklės turi daugybę parametrų, kiekvieną iš jų yra įmanoma nuskaityti. Sulyginti su tiesiog dirbo, nedirbo grafiku, lyginti su temperatūra. Ir ten, kur yra, sakykime, užlygimas už normos ribų, tuos periodus tiesiog nubraukti, nuskrepinti ir brokuoti. Tai čia yra tokie nedidelė žvalgėlė iš mūsų patirties, su kokiais įvairiais, su įvairiom situacijom teko susidūrti. Ir toks, aš pats savo uždaviau klausimą, dirbdamas kaip konsultantas, ar aš pats galiu dirbti efektyviau. Tai kaip paefektyvinti efektyvinimą. Tai šitoje vietoje iš tikrųjų klausimas darosi labai aktualus, nes vis daugiau įmonių turi savo vidinį lygio žmogų, dažnai vadinasi ar koks plėtros vadovas, efektyvumo vadovas ar panašiai. Tai tam pačiam žmogui jam irgi galima padėti šiuolaikinėmis priemonėmis. Išsispręs daugybę savo kasdieninių rutininių darbų, tai yra tokie kaip duomenų surinkimas, duomenų analizavimas, tų pačių rezultatų viešinimas, tai yra dalykai, kur vaikšto informacija ir informacijos vaikšinimas jau seniai neturi būti daromas popieriuje, ant lapuko, paskui perrašom į Excelį, paskui piešom grafikėlį, atspausdinau, nunešiau, pakabinau momentos. Tai šitas dalykas, jis tikrai dar vyksta, ir ten, kur vyksta, gerai, kad jis apskritai vyksta, nes daug kur nėra nieko. Tai ir šitą vietą galima efektyvinti labai stipriai. Tai yra nuo to momento, kai nuskaitė, realių laikų gali su visom analizama paskaitom viskuo, eit tiesiai į televizijų duomenis ir jūs matysit čia ir dabar, kas darosi su jūsų stakliu, kokios prastovos. O po to jau, sakykim, biškiai reikia smegenų sugalvoti sprendimus, kontrastologiją veikti. Tai būtų trumpai toks mano pranešimas. Ir dar laukiu klausimų iš publikos. Jūs, sakykime, priminėčiau dabar, yra viena linija, galybos prasimas, kur yra, sakykime, penki, sakykime, skirtingi sugrįžimo taškai ir vienas nuo to priklauso. Taip, vienas kitą užmaitėjo. Jo, o jeigu, sakykime, yra penki, vaikinkai, nepriklausomi, bet kiekvienas dirba patogiausiai. Kiekvienas savo dirba, jo. Jau, sakykime, kaip su jų tada automatizavimo. Čia mes kalbam apie kažkokį surinkimo cechą ar panašiai, ne? Gerimas. Ok, nes gali būti, bet šituos penkis, už jų yra kažkas, kas naudoja tą, ką jie pagamino, arba iki jų yra kažkas, kas juos naudina. Tiesiog jie patys savo. Patys savo. Tai šiuo atveju mes, jeigu jie yra vienodi, visą šitą celę, resursų pūlą visą šitą, jį galima laikyti kaip vieną, kaip vieną resursą, kaip vieną jungtinį resursą. Klausimas kitas, ar tarp jų, tų penkių, ar yra tokie, kurie turi savo kažkokį unikalų gebėjimą, kokį tik keturi mes nesugeba. Taip, tai šituo atveju būtent ir būtų, tie, kurie turi kažką unikalaus, juos reikėtų išskirti, visus likusius galima laikyti kaip vieną grupę. Kitas dalykas, tai ką mes kalbam, apribuojamų teoriją, iš principo kalba apie tai, kad tai yra grandinė operacijų, kur viena maitina kitą.
Be abejo, įmonės lygių yra tas dalykas, sakykime, pardavimų skyrius, užmaitina projektavimo, kaip pavyzdys, projektavimas užmaitina jūsų tą cechą, tas cechas tada sandėlis ir dalys jau atiduoda pardavimą. Tai grandinėlė neegzistuoja. Galbūt kažkur joje yra tas apribojimas, kad, sakykime, iš principo būtų galima traktuoti tik vieną cechą visą šitą dalyką. Dabar su šiuolaikinėm technologijom, vėlgi, nelabai žinau, kas per operaciją, bet, sakykime, jeigu tai yra plika rankinė operacija, tai jos matavimas dažnai yra be galo sudėtingas. Ką aš esu matęs, ką daro kai kurios įmonės, tai yra, kai jau surenka pilnai vieną gaminį, yra mygtukas, padariau, next. Mygtukas, padariau, next. Tai tu gali žinoti ciklą, kas kiek sekundžių išspjauna gaminį. Kitas variantas, jeigu gaminiai yra nuolat skirtingi, tai pradžioje automatizuota sistema atrodytų taip, tu turi barkodą, kur yra, pavyzdžiui, brėžinys kaip surinkti, atsiskanuoja, reiškia, prasidėjo. Prie barkodo yra pririštas normatyvas ERP sistemoje šitą gaminį, per kiek tarp minučių turėtų surinkti. Ir mygtukas faktas, kada jisai padarė. Lyginiai ciklas su faktu. Tai tu šitoje vietoje turėsi normatyvus ir juos išsigavėsi. Lygiai taip pat tu matysi plikus tarpus tarp nuskanavimų ir mygtuko paspaudimo yra plikos prastovos. Tai, žodžiu, plikas prastovas tu pagausi. Vienas dalykas, antras, netikimus greičio tu irgi labai greitai pagausi, nes kiekvienas išėjimas už ciklą, tarkim, daugiau nei 10% ir iš karto po balstuko. What the fuck? Taip. Taip, kaip atlieka matavimą, kokiais būdais? Pakartokit, prašau. Kaip atlieka matavimą, monitoringą, kokiais būdais? Aš čia labai daug apie to savo... Jo, grinai pats matavimo būdas yra, sakykime, mes naudojam išorinį sprendimą, tai yra nelendant į patį įrengimą. Tai yra dažniausiai statomas kažkoks išorinis dalykis, pavyzdžiui, optinis ar lazerinis, jisai skaičiuoja pralekiančias detales. Kitas variantas tai yra pasijungimas nuo relės, tai yra, sakykime, yra didžiulė mašina ir sueina visi laidai į spintą ir toj spinto yra viena relė, kuri užsidega tada, kai mums iš tikrųjų ten koks nors graštas džiūna. Tai va, yra padubliavimas tos relės. Čia jeigu mes kalbam konkrečiai apie pasijungimo būdus, tai čia yra tokie patys populiariausi. Taip pat yra elementariai iš vis be intervencijos, yra jutikliai, kurie kabinasi ant laido, ir kai pro jį teka tam tikras stiprumas elektros srovės, jisai atiduoda signalą, kad vyko suveikimas. Tai tu gali matuoti ir suveikimų skaičių, ir tu gali matuoti suveikimų trukmę sekundėmis, milisekundėmis. Tai tiek tas, tiek tas yra variantas, yra galima pagauti. Paskui tiesiog duomenys keliauja į kažkokį tai kaupiklį, kur jie surenkami, tarkim, patalpinami serverį ir panašiai. Ar atsakiau jūsų klausimą? Aš visi supratau, ar tai yra dar žodžia žodžios kompanija? Jo, sakykime, mūsų atveju tai yra šitas sprendimas, vėlgi rinkoje yra įvairių sprendimų, yra tokių, kurie tų pačių gamintojų parduodami, tai yra tu gali nusipirkti papildomą opciją, išsipirkti programinį paketą, kur tau atduoda tą dalyką. Tai yra ir taip ir taip. Sakykime, mūsų patirtis, mano asmeniškai patirtis yra diegiant trijų skirtingų lietuviškų gamintojų sistemas. Didžiausia patirtis būtent su šita. O tai kokios galimybės tos dažiūrės? Sakykime, aš gal papasakosiu, bet nedarykime reklamos iš seminarą. Gal po to prieikim be abejo pašnekėti. Čia galimybės didžiulės. Iš principo, jeigu nori, gali matuoti kavos aparatą, kiek jisai dirbo ir kiek kavos padelio sunaudoja. Iš principo, prie bet ko gali bus. Ką gerai, ačiū labai už klausimus.